Sveiki, džiaugiamės, kad stebite Seimo televizijos diskusijas ir esate pasirengę kartu su laidos dalyviais čia kitoje erdvėje, Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos televizijos studijoje, kitų žvilgsnių – žmogiškų, aiškių pažvelgti į mums visiems svarbius klausimus. Vienas iš jų kitų metų biudžetas, kurio projektą šiuo metu Seimas svarsto. 2019 metų didžiausią biudžeto dalį siūloma skirti socialinės apsaugos sričiai. Kartu su sodros biudžetu tai sudaro 5,5 milijardo eurų. Indeksuoti pensijoms nuo sausio pirmosios, didinti vaiko pinigus, paramai būstų įsigyti jaunoms šeimoms. Konkrečiau ir tiksliau, kokie pasikeitimai laukia. Ar niekas neliks pamirštas, kai kalbame apie socialinę apsaugą? Mes kalbame su mūsų svečiais studijoje. Socialinių reikalų ir darbo komiteto pirmininkė Rimantė Šalaševičiūtė, socialdemokratų darbo frakcija. Komiteto nariai Juozas Rimkus, Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcija, Algirdas Sysas, Socialdemokratų partijos frakcija, Algimantas Dumbrava, frakcijos Tvarka ir teisingumas seniūno pavaduotojas. Gerbiama Šalaševičiūtė, kai Finansų ministerija pristatė, kiek milijardų ir milijonų bus išmokėta įvairioms socialinėms reikmėms, atrodo viskas labai optimistiškai, o kaip yra iš tikrųjų? Ar išspręsime bendalį socialinių problemų kitais metais? Na, žinot, aš stebiu nuo praeitų metų, kadangi praeitų metų biudžetas svarstant buvau komiteto pirmininkė. Džiaugiausi, kad papildomai buvo skirta 600 milijonų ir tikrai dalis problemų buvo išspręsta vienaip ar kitaip, gal tenkino ne visus, bet visada mes jau lietuviai norim turbūt daugiau negu valstybė gali duoti. Ir šimetinis biudžetas socialiniam reikmėm turbūt pirmą kartą yra pati didžiausia dalis duodama socialiniam klausimams spręsti. Nes iš tikrųjų būdavo kitų ministerijų pateikiami poreikiai didžiuliai ir tenkinama, o šitas rytis būdavo palikta. Tai pagal tai, kiek mes jau svarstėme komitete, kadangi mes jau pritarėm ir atidavėm pagrindiniam komitetui būtent valstybės biudžeto projektą. Šią savaitę pradedam penktadienį svarstyti sodros biudžetą. Tai iš tikrųjų daug yra gerų naujienų. Mes pateikėm daug ir siūlymų, kur reikėtų ypatingai skirti daugiau pinigų atlyginimų didinimui, koeficientų bazinių didesnių nustatymui ir apskritai. Na, bet vis tiek aš manau, kad dar tie siūlymai, kurie mūsų buvo pateikti, ne visi bus išklausyti ir kai sugrįž biudžetas antram svarstymui iš vyriausybės, na, nesu tokia visiškai optimistiškai nusiteikusi, kad viską, ką prašėm, taip ir vyriausybė numatys ir mes galėsim džiaugti savo pasiūlymų įgyvendinimu. Gerbiamas jisai, pabrėžiama, kad kitais metais pagrindiniai išlaidų didėjimai bus tose srityse, kurios susijusios su reformomis. Tai yra švietimo, sveikatos, socialinėje apsaugoje. Tad jūsų manimų socialinėje apsaugoje lėšos nukreiptos ten, kur tikrai būtina ir kas liko pamirštas jūsų akimis? Mano akim, pirmiausia, norėčiau patikslinti pirmininkę, mūsų biudžete visada socialiniai apsaugai skiriama, jeigu proporcingai kitom šakom, tai yra daugiausia. Bet aišku, jeigu mes lyginam su kitom Europos Sąjungos valstybėm, tai socialiniai apsaugai maždaug 1/3 mažiau negu kitose šalys skiriama ir iš čia atsiranda be galo daug problemų. Jo labiau, kad pernai priėmus mokesčių ir pensijų reformą, ir kuri įsigalioja kaip tik nuo kitų metų, na, stebuklo neįvyko, nes kai mažini mokesčius ir didini išlaidas, tai pinigėlių turėtų pritrūkti. Vat mes tą matom svarstant biudžetą, ir tai pamatėm būtent socialiniai srity. Netgi ministras pirmininkas kiti labai garsiai ir mes palaikom ir siūlėm, tai yra vaiko pinigų didinimas. Tam reikia 115 milijonų eurų. Deja skirta tik daugiau kaip pusę, 66. Ir aišku, palikta maždaug skolinsimės. Tai aš manau, kada priėmam tokius rimtus dalykus, tai juos turim gerai finansuoti. Ar tai būtų socialinė parama, jie irgi trūksta. Dabar yra pakankamai daug diskusijų visuomeniai dėl naujo vaiko teisių pagrindų įstatymo, kaip jis veikia,
ar specialistai turi pasirengę taip, kaip reikėtų. Ir, pavyzdžiui, mokymui tų pačių specialistų skiriama labai nedaug pinigų. Aš manau, tokiem dalykam jautriem, kurie sukelia labai didelį rezonansą visuomeniai, reikėtų skirti žymiai daugiau. Pirmininkė užsiminė, didžiausia problema mano galva, tai yra su darbo užmokesčiu, nes netgi valstybinės institucijos, kurios mes turim finansuotis, nes jos daro tą darbą, kurį privalo padaryti, mes neskiriam tiek, kiek reikia, nes didinam minimalų atlyginimą nuo naujų metų, didinam bazinį dydį ir didinam pagal valstybės tarnybos kai kurias kvalifikacinės šakutės, taip vadinamas. Viskam tam reikia pinigų, dėja. Ar tai būtų kontrolierių įstaigos, ar tai būtų užimtumo tarnyba ar kitos, reikiamų lėšų negauna. Ir va čia, aš manau, bus didžiausia problema, nes be atlyginimų vargu bau ar kokybė paslaugų, kurias teikia viešasis sektorius, bus toks, koks reikalingas. Gerbiamas Rimkau, štai jūs sugrįžtate į savo Kelmės Šiaulių rinkimų apygardą. Ką pastebite, ko gyventojai tikisi iš valdžios, kai kalbama apie socialinę apsaugą? Iš tikrųjų, esu išrinktas vienmandatėje apygardoje ir daug bendrauju, daug važinėjau, susitikinėjau su rinkėjais. Ir pagrindiniai mūsų lankytojai tokių susitikimų dažniausiai būna garbaus amžiaus žmonės ir jaunos šeimos. Tai tų klausimų iš tikrųjų sulaukėm įvairių. Labiausiai garbaus amžiaus žmonėms rūpi pensijos, kaip jos didėja, kaip jos auks, ko galima tikėtis. Va, iš jaunų šeimų be abejo kalbame apie vaiko pinigus, apie tuos, kurie skiriami vaikų auginimui. Ir labai smagu kalbėti, kada jauti supratimą iš tų žmonių, ypač iš garbaus amžiaus žmonių, kurie visą gyvenimą nugyveno pakankamai sunkiai. Ir šiandien tie tokie nedideli prisidėjimai pensijų indeksavimai, iš tikrųjų jiems ir tai sukelia, kaip sakyti, džiaugsmą ir jie dėkoja ir tuo pačiu labai tikisi, klausinėja, kaip bus toliau. Ir vat smagu, kad ir šių metų biudžete iš tikrųjų yra numatytas dar vienas padidėjimas, nežiūrint, kad ten po trupučiuką jau ir šiais metais buvo gelbėjami. Jaunos šeimos taipogi dėkoja ir puikiai supranta, kad ir smagu, kad supranta valstybės išgalės. Žinoma, norėtųsi padėti ir skirti, gelbėti tos žmonės kiek įmanoma gausesnėmis finansinėmis injekcijomis, dėja. Yra taip, kaip yra, valstybės galimybės yra tokios ir smagu, kad sulaukiu iš tų žmonių to supratimo. Ir, kaip sakyti, teigiamų požiūrių. Ponas Ilgimantai, bet jūs akcentuojate, kad iki šiol yra nekompensuoti per krizę pajamų praradimai dirbantiems ypatingomis sąlygomis ir statutiniams pareigūnams. Kaip nutiko, kad ši grupė liko pamiršta? Ir ar tik ši grupė? Na, aš nepasakyčiau, kad jinai liko pamiršta, mes pastoviai diskutuojam ir komitete pastoviai diskutuojam ir Seimo salėje ir pastoviai užduodu ir ministrui klausimą per vyriausybės valandą. Na, suprantate, mūsų frakcija Tvarka Teisingumas, mes tą akcentuojame, kad na, negalime mes eiti į priekį, kai kolegos sako, mes nežiūrėkim, kas buvo, mes eikim į priekį, tarkim, indeksuokim visą kitą. Aš suprantu, bet mes pirmiausia turim atsiskaityti su tai žmonėmis, kuriem buvo paskolinti iš tų žmonių pinigai. Ir nesvarbu, tai buvo reiškia, ar ta pensinė valstybinė, ar nevalstybinė. Kaip su pareigūnais, taigi ir dabar tokias diskusijos ir vyksta. Aišku, tam reikia pinigų. Nes, na, suprantam, kad jeigu mes paėmėm žmonių, tarkim, jeigu mes paskolinam pas kaimyną 100 eurų, tai mes jam turėtume privalom irgi atiduoti 100 eurų, o ne 20 eurų. Ir nesakom, tu žinai, mes paskolinau 100 eurų, bet negaliu, per brangi, tu man kainuoš, tau tiek atiduosi. Taip nebūna. Taip ir su šitai žmonėmis, jeigu mes iš jų paskolinam, jeigu mes žinome tas sumas, o tos sumas, tarkim, pareigūnų kompensacijas reikia 30 milijonų, ypatingomis darbo sąlygomis apie 7 milijonus eurų, tai mes manyčiau, kad turėtumėm kažkaip surasti tos pinigėlius ir tikrai tiem žmonėm kompensuoti. Tuo labiau, kad paimant pareigūnus, jeigu paimsim, tai jie visi dirba ypatingomis sąlygomis, ar ne? Reiškia, pavojingos ir sveikatai sąlygos ir rizikingas darbas. Tai tikrai mūsų tokia pozicija yra, kad mes turėtumėm rasti būdų kompensuoti. Ne vienas ministras nepasakė ne.
Šis mūsų siūlymas yra užstrigęs biudžeto ir finansų komitete ir mes truputį žaidžiam taip, kaip sakant, pelę kate, na, traukiam truputį laiką, gal kas nors pasikeis, gal kitą kadenciją. Na, tačiau žmonės tos skriaudos nepamiršta, jie kiekvieną kartą kreipiasi, taip pat esu išrinktas vienmandatėje apygardoje, jie ateina ir klausia, kada. Kita grupė žmonių, kurie taip pat ateina, kur mes dar praeitoje kadencijoje svarsėm irgi, bet nepasiekėm tokio gero lygio. Tai tie žmonės, tarkim, senatvės pensijų, mes tik tai gražinam tiems žmonėms, jeigu, tarkim, miršta senatvės pensijos narys, šeimos narys, tai mes tik tai gražinam, kompensuojam tiems, kurie mirė po 2014 metų gegužės mėnesio, nuo tada, kada buvo priimtas įstatymas. Bet jeigu tu mirė, tarkim, balandžio mėnesį ar vasario mėnesį, jau žmogus mirė, jau ta šeima negauna tos kompensacijos. Tai va tokie dalykai yra, kurie žmonėms tikrai kaip yra nesuprantami ir mes bandome tą išaiškinti ir Seime, ir politikam kolegams, kad reiktų kažkaip tai atkreipdėmėsi. Užsiminote apie atlyginimų didinimus. Gerbiama pirmininkė, jūsų vadovaujamas socialinių reikalų ir darbo komitetas siūlo didinti socialinių darbuotojų darbo užmokestį iš nepanaudotų savivaldybių biudžetų lėšų piniginiai socialiniai paramai, ar ne? Ir ar tai padėtų pritraukti daugiau aukštos kvalifikacijos darbuotojų, ar pavyktų išvengti tų nesusipratimų, kaip gerbiamas jisas užsiminė, kurie yra audrina visuomenę paskutiniu metu dėl vaikų paėmimo? Tai, gal pirmiausia, reikėtų kalbėti, kad tam tikras ginčas ir atsirado tarp pačių socialinių darbuotojų. Tam tikras skriaudas jaučia socialiniai darbuotojai, kurie dirba su neįgaliais, lankomosius priežiūros, nes būtent socialiniai darbuotojai, kurie dirba su socialinės rizikos šeimomis ir su vaikais, jie gauna didesnius atlyginimus jau dabar. Prasidėjus vaiko teisių reformai, buvo numatytas papildomas finansavimas šitai kategorijai ir dalis gauna 15, tiksliau gauna nuo 15 iki 30% didesnis atlyginimus. Ir būtent tų susitikimų metu mes ir pradėjom kalbėti, kad 10 metų kalbam apie socialinius darbuotojus, apie jų sunkų darbą, keliam reikalavimus išsilavinimui, o atlyginimai praktiškai vos nemažiausiai. Todėl, atsiprašau, kiek yra 490 eurų po mokesčių? Yra skirtingi atlyginimai. Jeigu mes pažiūrėtume, mes gavom visą žemėlapį Lietuvos, tai didžiausiai yra Vilniaus miesto, yra 1081 euras. O reiškia, mažiausiai yra būtent jūs teisingai įvardėjot 439. Taip, nes kodėl mes, jūs dabar įvardėjot tik vieną įstatymą, jūs įvardėjot, reiškia, būtent kaip savivaldybės turi čia piniginės paramos nepasiturintiems įstatymas, yra mes šito įstatymo pataisą pasiūlėm komitetas, nusprendėm, kad mes neieškom, kad ministerija siūlytų, lauksim, nesulauksim, nesibūrė atskiri komiteto nariai ar šiaip Seimo nariai. Mes nusprendėm komitete, kas buvo posėdį, visi pasirašom ir teikiam nuo komiteto. Tai mes, reiškia, vienam įstatymė numatėm didesnius koeficientus, kuris tikrai jisai palies visus vienodai. O būtent jūsų įvardintam įstatymę, kuris numato 11 pozicijų, kada savivaldybės socialiniai paramai skirtas lėšas neišleistas gali panaudoti savo reikmėm, kur gali. 11 pozicijų. Ir 10 ir 11 ir kalba apie tai, kad padidinti atlyginimą, pridėti priedus prie atlyginimų socialiniam darbuotojam ir, reiškia, dirbantiems su išmokomis dvi kategorijos. Iš esmės, tai labai vis tiek yra praktiškai tas pats, kaip ir dirbantiems socialinį darbą. Tai mes ir pasiūlėm, kad 20% nuo sutaupytų lėšų prioriteto tvarka būtų atiduodama socialinių darbuotojų darbo užmokesčio didinimui. Ponas, jisai, kokia būtų jūsų nuomonė, ar geresni atlyginimai socialiniams darbuotojams išspręs problemas, va dabar kur kyla būtent audringos diskusijos dėl vaikų paėmimo? Visų problemų neišspręs, bet tai būtų tam tikras dėmesys tiem žmonėm, nes jeigu mes lyginam socialinių darbuotojų darbo užmokestį švietimo ir sveikatos, tai nuo sveikatos atsilieka vidurkis maždaug 200, Nuo švietimo maždaug 130-140 vidurkis. Ir jau pirmininkė minėjo, kad yra nenormalu, kad tą patį darbą dirbantis žmogus
su riziko šeima arba aplamai dirbantį socialinį darbą, vienam rajone jo atlyginimas yra 500, kitam 750. Čia kažkas nenormalaus. Ir kai mes analizuojame, kaip panaudojamos lėšos sutaupytos, mes matom rajonų, kur ne vieno lito papildomai iš sutaupytų lėšų socialiniam darbuotojams neskiriama. Va čia yra požiūris į tos žmonės, kurie dirba labai reikalingą darbą, sutaupo tos pinigus, nes jų dėka vyksta sutaupimas, bet požiūris į juos yra labai prastas. Todėl aš labai norėčiau, kad mes sistemiškai žiūrėtum aplamai darbo užmokestį, nes ir šiandien vat, mes turėjom tokią progą, ateina mūsų kolegos su pasiūlymais padidinti tik mokyklų direktoriam atlyginimus. Nu, tai man, darželių. Taip, man tokie dalykai nepriimtini, nes aš manau, vadovas taip turi gauti didesnį atlyginimą, bet visa struktūra turi gauti normaliai, kadangi kainų indeksas auga ir jeigu mes žiūrime kitų metų ekonominius rodiklius, tai tas padidinimas, kuris numatytas, jis nepadidina tiek, kiek numatyta infliacija. Tai faktiškai viešajam sektoriui daugelis žmonių, jų realiosios pajamos nepadidės, o sumažės. Va čia yra problema ir apie tai reikia garsiai kalbėti. Mes nuo šitų problemų tikrai niekur nepabėgsim. Kokia jūsų nuomonė, gerbiamas Rimkau? Iš tikrųjų, socialiniai darbuotojai šiuo metu yra tokioj padėti, finansiniai padėti, kad jų atlyginimai iš tikrųjų yra labai maži. Reikia pripažinti, kad tuo klausimu daug kalbam, daug diskutuojam ir komitete, diskutuojam Seimo frakcijose. Ir kaip ten bebūtų, vis tik pirmiausia turim galvoti apie tuos finansus, kuriuos turim uždirbti, kad galėtumėm kažkam duoti. Ir šiandien, mat, ir vyriausybė yra tokie užduotis, uždaviniai, kad bandytų ieškoti tų finansinių galimybių, kad patenkinti ir socialinių darbuotojų poreikius. Be abejo, tai nėra lengva, tai nes socialinių darbuotojų yra nemažas skaičius, tai yra kalba jau apie milijonus valstybės lėšų ir iš tikrųjų tuo klausimu yra labai dirbama, daug dirbama. Tikiu, kad mūsų diskusijose tarp partijų, Seimo komitetuose iš tikrųjų gims va tie sprendimai, kurių iš tikrųjų tikėsi socialiniai darbuotojai. Valstybė, aišku, yra svarbu, kad piliečiai turėtų darbą, mokėtų mokesčius, bedarbiai turėtų visas galimybės įgyti reikiamą kvalifikaciją ir įsidarbinti. Tuomet visi Lietuvoje gyventume turtingiau, nes nereikėtų mokėti arba mažiau mokėti socialinių išmokų, nebūtų gyvenančių tik iš pašalpų. Taigi užimtumo gerinimas, kiek čia yra skiriama dėmesio? Gerbiamas Algimantai. Na, aš turiu pasakyti, kad vis dėlto Zarasai yra labai nedarbo lygis aukštas. Tai aukščiausias Lietuvoje. Tai Algis gali pasidaryti. Tai Algis ir kelia tos klausimus visą laiką. Jo, yra sudėtinga ir vien galbūt negaliu pasakyti vien dėl to, kad yra atominė elektrinė, kai mes dažnai sakom, kad yra depresinis regionas, tiek Zarasai, tiek Ignalina, irgi neką mažesnis nedarbo lygis. Na, galbūt kiek geresnė situacija Visagine, kadangi ten yra dar atominė elektrinė, nors jinai yra uždaroma, ten dar pakankamai apie porą tūkstančių darbuotojų dirba. Na, tačiau čia labai, aišku, daug priklauso ir nuo savivaldybės, kaip mes ir kalbėjom apie, tarkim, kad ir apie tuos atlyginimus. Čia praktiškai vyriausybė liktai ir padarė viską. Aš vėlgi noriu turbūti prie to atlyginimo, man irgi tas klausimas yra svarbus. Jeigu, tarkim, ministerijam priklausančiom darbuotojai, kurie priklauso ministerijai, tai pas jos liktai atlyginimai na, tikrai geresni, o kur savivalda yra žymiai prastesnė situacija, reiškia, kadangi merai na, nenori sutikti su tom mūsų 11 punktų, jie tai savo labai daug suranda tokių nišų ir reiškia, ir mums tenka su jais kariauti ir įtikinėti. Na, o dėl nedarbo taip pat yra tai didžiulės problemos, ypač provincijoje, ir mes dabar, na, kažkiek tai Seimas irgi bandom ieškoti kelių kompensuoti, reiškia, dalį įsigijimo būsto ar ne, paskolos. Čia yra tam tikri žingsniai, na, kai kurie kolegos kritikuoja tokius mūsų dalykus, sako, ką mes jiem duodam būsto, bet mes jiem neduodam darbo, tai ko jie ten važiuos. Na, tačiau matom, kad paklausa tiem dalykams yra ir manykim, kad žmonės nuvažiavė ten gyventi ir daug dabar atvažiuoja žmonių iš sostinių į provincijas ir bando steigti savo kažkokį tai verslą. Tai reikia tik tai laukti ir tikėtis gerų rezultatų, o
savivaldybės kaip gali, taip dirba, valstybė kažkiek padeda jiems ir taip einam į priekį pamažu, tikėkime, kad situacija gerės. O papildant Algimantą, gal dar reikėtų pasakyti, kad ne tik tai iš didžiųjų miestų į provincijas, bet grįžta didesnis skaičius iš užsienio imigrantų, turi tam tikras lėšas ir būtent ne Vilniuje Kaunės klubas teikti, o kaip sakė Algimantas, provincijose ir įmonės užsiimti verslu ir įsitvirtinti ir gyventi. Todėl parama jaunom šeimom būstų įsigyti, jau praktika parodė. Iš tikrųjų dabar kitie metam yra planuojama 10 milijonų eurų duoti. Ar čia pakankama suma ar ne per maža? Tai yra, na, aš manau, nu gal ne visai ašaros, kadangi visi mano, kad jie atitinka reikalavimus, tačiau bankai apie 30%, 37% iš pirmųjų pateiktų, kur buvo jau skirtos lėšos, bankai atmetė paraiškas. Taip kad aš manau, kad dar jeigu kalbant apie paramą būstui, visi pageidaujantis nurodo tą maksimalią sumą, kad nori gauti 83 tūkstančius eurų, kai tuo tarpu provincijoje to būsto kaina iš viso gali būti 40 tūkstančių. Pavyzdžiui, tai aišku, kada susidetalizuoja viskas ir patikrinama priimami sprendimai, tai tos sumos, kurios jau išleistos, tikrai tampa mažesnėmis, persikels į kitus metus ir galimybė žmonėm yra išlikusios. Taip kad aš manau, mes labai aktyviai komitetas palaikėm šitą projektą ir šitas sprendimas yra teisingas. Aš paprasčiausiai norėčiau grįžti prie užimtumo. Kadangi nuo lapkričio pirmos dienos pasikeitė darbo biržos virto užimtumo tarnyba ir užimtumo finansavimo srautai pasikeitė, jeigu anksčiau buvo finansuojama iš socialinio draudimo sistemos, dabar tai yra finansuojama iš valstybės biudžeto, na, o pačios aktyvios priemonės ir viskas yra finansuojama tiek iš ES lėšų, tiek iš valstybės. Ir va čia mes matom, kad šiais metais valstybė skyrė tik 3 milijonus lėšų, kaip Europos Sąjungos kontroliuojančios įstaigos mums daro priekaištą visą laiką, nes europinių lėšų mes skiriam 39 berods milijonus, o valstybė kofinansuoja tik 3 milijonais. Ir, na, gerai, kol dabar dar Europos Sąjunga finansuoja. Bet 20 metai labai greitai ir periodas šitas baigėsi, todėl ir ragina, kad valstybė pati užimtumo sistemai skirtų iš valstybės biudžeto didesnį dėmesį, nes pakeitus darbo biržas į užimtumo tarnybas, mes susikoncentruojam ties žmonių užimtumų, ne paieška tik tai darbo vietų, kur ir čia valstybė turėtų rodyti didesnį dėmesį. Ir aš manau, kad ir šitų pinigėlių gali pritrūkti, o labiau, kad mes šiandien gavom kaip tik iš užimtumo tarnybos laišką, kur ten trūksta ir būtent darbo užmokesčio finansavimo 1,5 mėnesio neužtenka lėšų pagal tai, kas skirta, ir būtent va šitom europiniam programom, kurios dauguma finansuojama iš ES lėšų, kofinansavimo iš valstybės pasigendam. Baigiant po paskutinį sakinį, ar išspręs kitais metais didinamos lėšos šalies socialinės problemas? Na, aš manau, kad iš tikrųjų dalį problemų išspręs. Ir jeigu vertinant visuomenę, na, didžioji dauguma turėtų būti patenkinti ir pensijų indeksavimu, nes tikrai vidutiniškai padidės pensijos beveik 27 eurais ir jaunos šeimos pinigai būstui, vaiko pinigai ir maitinimui mokyklose didesnės lėšos skirtos, skiriamos lėšos ir transporto lengvatom ir taip toliau. Bet aišku, noras labai gerai, Algirdas pasakė apie užimtumo tarnybą, tačiau jis neįvardė ir kitas tarnybas, dėl kurių mes kalbėjom ir prašym, kad būtų peržiūrėta. Mes šiandien turim teismo psichiatrijos ekspertizės tarnybą, nedarbingumo nustatymo tarnybą turim, teismo medicinos ekspertizę. Ten dirba gei ekspertai, tai yra profesionalai, kurių atlyginimas atskaičius mokesčius yra, na, 600 iki 700 eurų. Tai man atrodo, va, būtent tas problemas visas šiemet
dar šiemet mes nesugebėsim išspręsti, nes biudžetas jis nėra beribis, kad visur gali duoti, kam, kur reikia, kur mes matom, kad tikrai reikia. Bet kitiem metam, aš manau ir labai tikiu, kad bus galimybės didesnės ir to, ką mes neišsprendėm šiemet, mėginsim kitais metais spręsti. Visada yra dideli lūkesčiai paskutinis metus. Mes kaip planuojam, jeigu jau artėja rinkimai, tada sakom, viską darysim sekančiais metais po rinkimų. Šiuo manau, kad visgi reikėtų proporcingiau išdėstyti savo lūkesčius ir galimybės. Ir mano galva, didžiausia problema visgi prie pliusinių dalykų, viską, ką čia buvo pasakyta, vaiko pinigai, išmokos ir visi kiti, kurie didėja, tai mano galva yra silpniausia vieta darbo užmokestis. Nes žmogaus realios pajamos yra svarbiausios. Nes visos kitos išmokos tai yra netiesioginės išmokos žmogui, kuris nejaučia tokios vertės, kokią jis gauna per darbo užmokestį. Nes jis eina į darbą užsidirbti ir iš tų atlygimų išlaikyti šeimą, oriai gyventi. Jeigu viešajam sektoriui pradžioj buvo 10 metų išaldyti atlyginimai, dabar jau senai krizė baigėsi, mes niekaip negalim net bazinio dydžio atstatyti į prieškrizinį 2008 metų lygį, va čia yra didžiausia problema. Ir aš manau, dėl to ir rinkėjų lūkesčiai ir nepasitikėjimas yra ir Seimu, ir vyriausybė, ir politinėm partijom yra labai didelis. Nes sprendžiam kažkokias bendras globalias problemas, iki to konkrečiai iki kiekvieno žmogaus neužtenka laiko jas įspręsti. Iš tikrųjų, labai tikiuosi, kad mūsų valstybės finansinis krepšelis vis pilnės. O mes, Seimo nariai, turėsim labai daug ir gražaus darbo. Kaip tas lėšas teisingai paskirstyti ir paskirstinti būtent tiems, kam jų labiausiai reikia. Stengiamės teisingai skirsti. Aš gal norėčiau baigti mūsų diskusiją, nuo ko pradėjo Algirdas, tai labai teisingai buvo pastebėta, kad vis dėlto mes labai atsiliekame Europos Sąjungoje pagal reiškia lėšų skirimą socialiniai apsaugai nuo bendro vidaus produkto. Mūsų kažkur taip paskutinių metų reiškia 11-12-13%, kai tuo tarpu Europos Sąjungos vidurkis 20%, įsivyščiusios šalis Vokietija, Švedija 30%. Tai mes tikrai turim kur pasitempti ir čia tikrai mums tas padėtų. Ir mes čia dažnai pasišnekam komitete, kad turim turėti visos partijos. Mes labai gražiai sutarėm, tarkim, dėl krašto gynybos, manau, kad ir dėl socialinių reikmių taip pat reikėtų sėsti, nes matom, kokia situacija šiandien, tos problemos ir atlyginimai, ir paslaugos, aišku, ir motivacija tų pačių darbuotojų, viskas priklauso nuo tų pačių pinigėlių. Na ir be abejo, kas buvo šiandien, apie ką mes diskutavom komitete, dėl bazinio dydžio, kažkiek tai mums pavyko, nežinau dar kaip mums pritars vyriausybė ar kokios bus šnekos vyriausybė, tačiau šiek tiek, bet aišku, ne tas lygis, kurio visi norėtų. Tarnautojai ir kurio atlygimas priklauso nuo bazinio dydžio. Turiu pastebėti, kad vyriausybė įsipareigojo iki kadencijos pabaigos vis dėlto atstatyti tą lygį, bet liko labai didelė suma. Šiandien mes tik tai padidinom labai nedidelę dalimi, bet kitiems metams lieka didžiulė suma, kur vargu yra tiek finansavimą. Redaktorė, prisiminkite, čia žada, kad padidins ir jums kitais metais. Taip, kaip matome, problemų lieka. Tiesa, finansų ministerija pabrėžia, kad jokių rezervų užslėptų nėra. Nebent kažkuriais ryčiai, kitais ryčiai ir programai reikėtų finansavimą sumažinti ir jų sąskaitą padidinti lėšas. Kai bus pamatysime, svarstymasime, dar tęsiasi, biudžeto priėmimas numatytas gruodį. Dėkoju diskusijos dalyviams, dėkoju ir žiūrovams, kviečiame po savaitės kartu su Seimo nariais ir vėl kitų žvilgsnių labiau iš Lietuvos gyventojų pozicijos, o ne valdiškų pažvelgti į mums visiems aktualius klausimus. Sudėkite.